Gerai čia sugalvojot. Galima teikti, kad vienas Lietuvos miestas visada yra kartu su tyla. Koks? Tai Alytus. Sakėt, reikėjo iki galo išklausyti, jau norėjau sakyti iš karto. Kokiai moteriai 1549 metais Alytų užrašė LDK vadovas Žygimantas Augustas? Oi. Kokia Barbora? Aš norėjau sakyti Barbora. Bet vis bijau sakyti. Nu. Kelintas Lietuvos miestas pagal dydį yra Alytus? Šeštas. O, greitai. Julius Kazakauskas NKL čempionu tapo su Klaipėdos komanda. O su kurio miesto komanda tapo vicečempionu? Nu, reik spėti, kuris čia dar žai. NKL vicečempionu. Visi ta pačia, ne? Tai Lietkabelį dar žaidė, bet ne ten. NKL, nu. Nu, kas ten, Marijampolė? Ne. Klaipėda. Trakai. Kokioje sporto šakoje yra garsus Gedimino Navicko brolis? Badmintonas. Kas šios citatos autorius? Galiu išeiti ir su nuliu, jei komanda laimi ir viskas gerai. Jo vaiša, ne? Neinikas. Gustas. Ne, nes Sabonis ne. Nepusisikevičius gal. Matijauskas. Žinau šitą citatą, nu. Ne. Nu, Giedriu. Sabonis? Ne. Chomičius? Ne. Ups. Nes man nežadė Chomičius. Žinau. Šiškauskas? A. Kas yra LKL direktorius? Brazauskas. Kurio LKL klubo arena yra naujausia? Naujausia, palauk, Prienų gal? Ne. Klaipėdas? Čia dabar neseniai pasistatė. Alytus. Panevėžys. Šiauliai. Juventus. Utena. Nu, kas dar liko? Žalgiris. Lietuvos rytas. Pasvalys. Prienai. Pasakėm, Prienai. Ne? Kėdainiai? Geriausias Lietuvos ledo ritulininkas. Edgaras, ne? Kaip jums, ne. Zubrus. Kurio automobilių gamintojo yra šie modeliai? Yaris, Prius, Avensis. Toyota. Toyota. Tai pralaimėjau. Sveikinu. Laukiu tavo atsakymą.